Čia turime Shape firmos basutes, kurių modelis yra Poppy. Ir šitos basutės turi uždarą priekį, tai patogu tada, kai pirštai yra, tarkim, na, ne pačios gražiausios būklės, lankstus padas yra. Padas yra pakankamai plonas, tai tikrai atitinka visus barefoot kriterijus, kuo plonesnis padas, tuo geriau. Šitos basutės, kurios turime mes, jos yra platesnio priekio, taigi tinka ypač plačiai pėdai. Jeigu jūsų pėda pirštų zonoje yra siauresnė, tai šitas būtent modelis Poppy praplatintas, nu, jis jums bus tiesiog per didelis. Ir turbūt renkantis šitos batus reikėtų atkreipti dėmesį į dydžių lentelę, kurioje mes pateikėme išmatavimus ilgio ir pločio ir išsimatavus savo pėdą žiūrėti, koks dydis jums tiks, nes tarkim, nešiojantiems 38 dydį reikėtų rinktis 37, tai reiškia pagal europinius standartus, ką jūs nešiojate, kokį dydį avite, tai jums reikėtų vienu dydžiu pirkti mažesnes basutes ir įvertinti tai, ar jūsų pėda yra tikrai plati. Tai tokios labai žavingos, tinka ir laisvalaikiui, ir pasipuošti. Tai va, Shape and Poppy.